kurioje šalyje yra eksponuojamas didžiausias 10 tonų ir 8 metrų ilgio velykinis kiaušinis. Kinijoje, Kolumbijoje, Kanadoje, Amerikoje. Kinijoje spėčiau. Ne. Kanadai. Kanadai. Taip. Aišku. Kiek dienų prieš Velykas reikia nusipirkti kiaušinius, jei norite, kad Velykų dieną margučiai lengvai luptųsi? 2-4 dienas prieš dažymą, 10-14 dienų prieš dažymą, 5-9 dienas prieš dažymą, 14 dienų prieš dažymą. Sakyk. A variantas, negali būti 14, sakėsgi dar. Ne. 5-9? Antras. 2 savaitės. Ne? 10-14. 10-14, kuo daugiau tai turi iš vėlčių. 14 dienų laikyti kiaušinius ir jie nesupus. Nu, tai nebereiks dažyti, gal jau bus mėlyni. Laikyk šaldytuvę. Tik kad nežinai, kad kiaušiniai negenda. Jaunas esi. Kodėl kartais įmetus kiaušinį į šaltą vandenį, jis iškart iškyla į paviršių? Todėl, kad yra pasibaigęs galiojimo laikas. Kiaušinyje yra plika akimi nematomi mikrodydžio įskilimai. Todėl, kad kiaušiniai buvo išperėti vištų, kurios buvo užaugintos dirbtinai šeriant tabletėmis. Todėl, kad kiaušinio trinys susimaišė su baltymu. Nežinau tikrai. Reiksi trenerį pirmams. Kodėl iškilo? Susimaišė protose. Mikro įtrukimų yra? Tai beliko du. Tai dabar sakyk 50%, 50-50, nuimkit. Neteisingos atsakymus. Tai liko A arba C, ne? Aš už A variantą. Nu, matai, kad tris paklausiau tą dalyką. Liko. Draugiškai reikėjo. Tos dalykos, tai visą laiką, kad būtų kiaušinė ir jos dažom, turim laiko ar neturim, tai būna dažymo, kaip sakant, kokybė ir grožis. Bet visą laiką, kad būtų tokia. Nežinau, kada išnyks. Tokia tradicija, kiaušinės reikia dažyti. Šeimo šventė. Jeigu nenorite praleisti lygos naujienų, sekite LKL Facebook'e.